Labas vakaras, ponios ir ponai, labas vakaras iškilioji publika, labas vakaras mūsų Lions klubų broliai ir seseris. Žinau, kad šiandien turime svečių iš Panevėžio, Ukmergės, Pakruojo, Jurbarko. Labas vakaras visi susirinkę į mūsų Šiaulių Lions LK vyrų klubo tradicinį labdaros paramos koncertą. Aš esu Tomas Martinaitis, šių metų mūsų Šiaulių Lions LK klubo prezidentas ir jums renkantis į salę truputėlį keitėsi skaidrės, kurios pristatė Lions judėjimą, mūsų klubo veiklą. Leiskite taip pat trumpai pristatyti, kas mes esame ir ką mes veikiame. Kuomet visa Lietuva mini Laisvės gynėjų dieną, viso pasaulio Lions klubų nariai taip pat mini organizacijos įkūrėjo Melvin Jones gimtadienį. Būtent sausio 13 yra gimęs šis iškilus žmogus, kuris 1917 metais įkūrė klubinę humanitarinę pagalbos organizaciją, kuri šiandien vienyje daugiau negu 1,5 milijono žmonių, turi savo klubus 220 pasaulio valstybių ir jungia daugiau negu 20 000 klubų. Lions klubų pagrindinės vertybės atsispindi Lions pavadinime. Būtent Lions šifruojasi mūsų pagrindinės vertybės, tai yra laisvė, intelektas ir mūsų tautų laisvės siekis. Taip pat pagrindinės vertybės, kurios atsispindi mūsų veikloje, yra drąsa, jėga, noras padėti ir ištikimybė. Tos savybės vienyje Lions klubo narius visame pasaulyje. Mes, Šiaulių Lions LK klubas, buvome inauguruoti 2002 m. gegužės 26 dieną ir šiandien vienyje 26 vyrus, kurie savo veikloje ne tik tais siekia bendrauti tarpusavyje, ugdyti save ir kitus, bet taip pat padėti tiems, kuriems gyvenime netaip pasisekė, kuriems galbūt reikia kažkokios pagalbos rankos ir per tuos beveik 25 veiklos metus džiaugiamės, kad galime prisidėti prie įvairiausių labdaros paramos akcijų. Gražiai prisimename mūsų bendrystę su Lietuvos aklųjų ir silpnaregių Šiaulių filialu. Tikrai daug gražių iniciatyvų įgyvendinome bendradarbiaudami su šia organizacija. Taip pat daug laiko ir bendravimo skyrėme Pakruojo Pamušio vaikų globos namams, kurie vėliau tapo bendruomenės namais. Tikrai užaugo karta, su kuria galėjome dalintis gerumu ir savo širdies meilę. Pastaruoju laikotarpiu tikrai nelikome abejingi situacijai Ukrainoje. Prisidėjome ir patys organizavome ne vieną labdaros paramos akciją. Ir taip pat ir šį vakarą norime pakviesti jūs aukoti tiek ir trumpuoju numeriu, kuris pasirodys laikas nuo laiko už mano nugaros esančiame ekrane, bet taip pat ir išėjus iš salės matysite aukos dėžutės. Būtent Ukrainiečių integracijos centras Šiauliuose, Malva, organizuoja tokią akciją Kalėdos batų dėžutėje. Tai yra akcija, kuri skirta solidarizuotis, padėti, moraliai palaikyti ir galbūt padėti nusišypsoti kariams Ukrainoje, kurie šiandien kovoja už savo ir mūsų laisvę. Todėl būtent ir šį vakarą kviečiu jūs aukoti tam, kad padėtumėme kariams, kurie kovoja būtent Pokrovsko fronte. Na, o šis vakaras, kaip ir minėjau, yra skirtas muzikai, yra skirtas menui, kultūrai. Praėjusiais metais mes jūs kvietėme išgirsti ir pamatyti Čiurlionio menų mokyklos jaunuosius talentus ir žvaigždes, o būtent šį vakarą norime jūs supažindinti, kasgi vis dėlto nutinka, kuomet Čiurlionio mokyklos auklėtiniai baigia mokyklą, iškeliauja į plačiasias scenas, į viso pasaulio koncertų sales, įgyja patirties, baigia aukštuosius mokslus
vis dėlto pasirenka grįžti pas mus į Lietuvą, kurti ir gyventi mūsų mieloje valstybėje. Tai būtent šiandien kviečiame jūs į koncertą Simfoninis baletas 8 rankoms ir prašau jūsų nuoširdžiai pakviesti plojimais būtent 4 nuostabius pianistus, kurie šį vakarą mums dovanos nuostabią muziką. Ačiū už jūsų gerumą, ačiū, kad prisidedate prie mūsų darbų ir visiems nuoširdžiai linkiu gero vakaro. Labas vakaras, miela publika. Sveiki atvykę į koncertą Simfoninis baletas 8 rankoms. Šį vakarą drąsiai jums žadame užburiantį artistiškumo ir inovatyvumo derinį kupiną įmantrių šokių, simfonijų ir baletų aranžuočių. Šiame išskirtinėme fortepijoninio kvarteto pasirodyme dalyvaujame mes, net 4 pianistai viename kamerinėme ansamblyje pavadinimu Neišskiriamieji pianistai. Taigi susipažinkime. Julija Bagdonavičiūtė, išsiskyrę pabėgę pianistai Lukas Gedvilas. Lukai, kur tu? Dar viena Gabija Maknavičiūtė Janavičienė, prašom sugrįžti. Ir aš, Kamilė Zaveckaitė. Prieš daugiau nei 10 metų gyvavęs mūsų ansamblis šiandien prieš beveik 1 metus ir vėl vienas kitą atradę, nebeišsiskyrę ir vėl esame neįtikėtinoje sinergijoje.
Jos skambesio darna jūs klausytojai garantuotai patirsite šiandien ne tik ausimis, bet ir akimis. Koncerto programoje šiandien siūlome gaivius ir viliojančius klasikinės muzikos kūrinius, spalvingų melodijų ir harmonijų gobeleną, svaiginančią fortepijono balsų choreografiją. Mūsų unikalus 4 pianistų kamerinis ansamblis nekantrauja pasidalinti savo muzikinę draugystę, prasidėjusią dar Nacionalinėje Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokykloje. Kad jau prakalbome apie Čiurlionį, kuris, kaip visi jau tikriausiai puikiai žinome, šiais metais švenčia savo 150-ąjį gimtadienį, mes pagalvojame, kad geriausia dovana, kurią galėtume padovanoti vieni kitiems, arba taip pat ir savo, tai būtų pabandyti suprasti Čiurlionį geriau. O kaip ir su bet kuo gyvenime, jeigu dažnai jo klausomės arba bandome prisiliesti prie jo paveikslų, liesti jo paveikslų negalima, bet metaforiškai kalbant, tikrai negalėjome neįtraukti šiais metais koncertuodami Čiurlionį į mūsų repertuarą. Dėl to pradžiai, kol dar visi susikaupę, dar prieš pertrauką, taigi pirmoje dalyje, girdėsime ne tik Haidną pro Čiurlionio, bet ir rimtąjį mūsų žavųjį, iškilmingą ir tikrai didį Lietuvos pasididžiavimą Mikalojų Konstantiną Čiurlionį. Taigi tik ką jau girdėjome jo kanoną As-Dur, subtilų, polifoniškai meistrišką kūrinį atskleidžiantį kompozitoriaus gebėjimą derinti tradicinės formas su savita dvasinė jo muzikos atmosfera. Iš tiesų šis kūrinys buvo parašytas vargonams, bet šiais laikais turime nuostabių aranžuotojų, kurie mums jį perdarė. Taigi, iš tikrųjų dabar prisiminiau, kad būtent kanoną perdarė mūsų kita partnerė, pianistė Lauryna Lankutytė Levickė, kurią pakeitė mūsų nuostabioji Julija Bagdonavičiūtė, tai būtent ji mums perkūrė šį kanoną 8 rankoms. O dabar girdėsime 4 rankomis trečiosios dalies menuetą iš styginių kvarteto. Tai yra labai ypatingas kūrinys, nes būtent Čiurlionis yra laikomas pirmuoju lietuviu sukūrusiu styginių kvarteto formą. 4 rankomis atliksime labiausiai visų styginio kvarteto pamėgtą dalį menuetą, kuris pulsuoja grakščiu senovinio prancūzų šokio ritmu ir romantinę lyriką. Iškart po jo atliksime impromptą Fis-mol, kūrinį pasižymintį improvizacinę dvasią, dramatiškais emociniais kontrastais ir švelniomis per šviesą vedančiomis melodinėmis linijomis. Taigi, atsiprašau. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis ir jo menuetas, 3 dalis iš styginių kvarteto, bei iškart po mūsų atkeliaus Lukas su Gabija ir pagrobs jums jo impromptą Fis-mol.
Labas vakaras. Ir dabar nuskambėjus Mikalojaus Konstantino Čiurlionio opusams, toliau programoje skambės Jozefo Haidno simfonija numeris 94 G-dur, dar kitaip vadinama netikėtumo arba siurprizo simfonija. Tai yra vienas žaismingiausių ir labiausiai intriguojančių šio kompozitoriaus kūrinių, pilnas humoro ir muzikinių paradoksų. Simfonija susideda iš 4 dalių. Pirma dalis – Adagio vivace assai – prasideda rame, lyg svajinga įžanga, kurią netikėtai pakeičia energinga ir veržli pagrindinė dalis. Haidnas jau čia demonstruoja savo meistriškumą, gebėjimą genialiai juokauti ir linksminti savo publiką. Jo kontrastai iš karto prikausto dėmesį. Antroji dalis, Andante, su žymiaja netikėtumo vieta, kuomet dalis prasideda paprasta, švelnia melodija, tačiau staiga smogia garsus akordas, skirtas pažadinti snaudžiančius klausytojus, ar galbūt tiesiog sukelia šypseną. Šis siurprizas tapo viena žinomiausių simfoninės muzikos akimirkų. Trečioji dalis, Menueto Allegro molto, tai žaismingas, ritmiškai žvalus menuetas, kuriame dera elegancija ir liaudies šokio dvasia, būdinga elegantiškiams, gracijos kupiniems dvaro ar rūmų aukštuomenės pokyliams. Na, ir visą ciklą uždaro 4 simfonijos dalis, finalas Allegro di molto, kuri, žinoma, yra greita ir energinga, tarsi tam tikros lenktynės tarp temų, kuriuose atsispindi Vienos klasiko ir apskritai klasikinės muzikos epochos tėvo Haidno šmaikštumas, žvalumas ir nepakartojamas meistriškumas. Nepaisant to, kad ši simfonija parašyta simfoniniam orkestrui, ją galima atlikti 2 fortepijonais, kaip mes darome šį vakarą, 8 rankomis. Ir manome, kad tai jau savaime šiek tiek stebino ir suteikė siurprizo. Ir šalia to, tarp dalių matysite, kad mes šiek tiek mainomės, pagrojame prie vieno fortepijono, prie kito, keičiasi mūsų scenos fortepijono partneriai. Ir manome, kad tai irgi tiek mums patiems suteikia tam tikro žaidybiškumo. Simfoninės faktūros perteikimas fortepijonuose reikalauja ne tik puikaus techninio atlikimo, bet ir gebėjimo sukurti skirtingus orkestrų spalvų niuansus. Taigi šioje vietoje, kuomet grojame 2 instrumentams, turime kažkaip atstoti visą simfoninį orkestrą. Fortepijonų duetas tarsi perkelia klausytojus į kitą dimensiją, kur simfoninis pasaulis atgyja naujame, netikėtai artimame formate. Taigi, Jozefo Haidno simfonija, 4 dalys ir labai linkime malonaus klausimo.
Toliau programą tęsime su Mikio Teodorakio baletu Graikas Zorba. Jam aranžuotę padarė Kęstutis Grybauskas, kuris, tarp kitko norėčiau paminėti, yra kaip ir pirmtakas Lietuvoje tokių ansamblių kaip mūsų, kur bandom susitalpinti 8 rankomis prie vieno fortepijono ir galbūt netgi privedė prie to, kodėl mes vadinam tai baletą simfoninį 8 rankom. Ir turbūt dabar iš tikrųjų jį ir pamatysit, nes tai bus baletas, tik Kęstučio Grybausko pritaikytas vietoj kojų
aštuoniom rankom. Tai va, čia vėl visos stichijos. Prieš tai simfonija, dabar baletas, kur ne tik pilnas orkestras, bet ir dar daug šokėjų viename. Tai Graikas Zorbas. Tai yra Graikijos dvasia alsuojantis kūrinys, kuriame susipina muzika, šokis, Graikijos mitai, liaudės muzika, šokiai ir didžiulė aistra. Baleto pagrindas yra paremtas Nikoso Kazantzakio romano istorija apie gyvenimo džiaugsmą ir laisvę. Šiandien atliksime 3 dalis iš baleto. Tai moterų šokis, švelni, bet tvirta graikų moterų bendruomenės nuotaika pulsuojanti, liaudės intonacijomis paremta interpretacija. Ir tai štai šios 3 žavios damos, tikiuosi nesupyks, aš irgi prisijungsiu ir moterų šokį pašoksiu kartu. Toliau tęsim su Madame Hortenzija, tai yra elegantiška ir melancholiška dalis, perteikianti intriguojančios personažės prancūzės Madame Hortenzija praeities šlovę, neįsipildžiusius troškimus ir asmeninio likimo tragizmą. Graikas Zorba. Aistringas finalas, paremtas visiems atpažįstamus ir takį ritmu ir šokiu, todėl nežinau, kiek jūs turit vietos, nes gana tamsiai jūs matau, bet jeigu galėsit prisijungti, drąsiai sirtakio ritmu galite judėti. Tai pradžiai pradėsim nuo lėtų ritmų ir pakilsim kartu su šiais fortepijonais ir savo kojomis aukštyn vėliau. Ir visą tai prie vieno fortepijono šiomis rankomis. Gerą klausimą.
ką jūs tik ką girdėjote, tai buvo lenkų kilmės kompozitoriaus Moritz Moškovski ispaniški šokiai opus 12. Tai puošnus, žaismingas kūrinys perteikiantis Ispanijos kultūrinę dvasią ir šokio ritmus. Šiame cikle girdimi tokie tradiciniai šokiai kaip bolero, habanera, suteikiantys kūriniui charakteringą temperamentą ir jausmingumą. Na, o dabar keliausime prie dar vieno panašaus stiliaus ir be galo populiaraus tradicinio šokio, šokamo šį vakar kiek unikaliau, tai yra 6 rankomis. Girdėsime lietuvių kompozitoriaus Eduardo Balsio habanerą iš filmo Adomas nori būti žmogumi. Tai vienas ryškiausių kompozitoriaus sukurtų epizodų, kuriame subtiliai perteikiama įtampa ir melancholiška romantika. Šis kūrinys remiasi habaneros ritmu, kuris istoriškai kilo iš XIX amžiaus Kuboje populiaraus šokio. Habanerai būdingas lėtas, supuojantis 2/4 ritmas, suteikiantis jai svajingą ir kiek nostalgišką atmosferą. Įdomu tai, kad Balsys savo habaneroje subtiliai naudoja aliuzijas į Žoržo Bizė operos Carmen garsųjį habaneros motyvą, taip sukuriant sąsajas tarp klasikinio ir lietuviško muzikinio pasakojimo. Tokie intarpai nėra tiesioginė citata, tačiau išlaiko įtampos ir aistros dvasią būdingą abiem kūriniams. Ši Balsio muzikinė miniatiūra atskleidžia jo talentą perkelti klasikinės muzikos formas į kino muzikos kontekstą, sukuriant įtaigę atmosferą atitinkančią filmo dramaturgiją. Iškart po habaneros seks dar vienas Eduardo Balsio kūrinys jau 4 rankomis pavadinimu Žuvytės. Žuvytės yra švelnus ir svajingas kūrinys iš baleto Eglė Žalčių karalienė. Ši muzika atspindi vandens pasaulio lengvumą ir paslaptingumą, tarsi nedidelės žuvelės plaukiotų skaidrioje gelmėje, žaisdamos šviesoje. Tai vienas poetiškiausių šio baleto epizodų, kupinas grakštumo ir lietuviškos gamtos įkvėptos lyrikos. Taigi, mylėjai, girdėsime Eduardo Balsio habanerą, Kęstučio Grybausko aranžuotę 6 rankomis ir Žuvytės aranžuotas Kristinos Vasiliauskaitės 4 rankoms. Malonaus klausimo.
Miela jūs visus matyti. Žinot, vėl negaliu be savo trigrašio. Dabar prašau trupučiukai uždegti šviesos. Ačiū. Dabar prašau, biški palaukit. Mes ir ant scenos norim. Kažkaip tai, žinot, prašau, paimkite telefoną savo. Paskambinam stebuklingų numerių, kad prisidėtume, ypatingai kviečiu tie, kurie gal gavote dovanų iš artimųjų bilietą šitą brangų. Dabar pažiūrėkite, 1, 4, 8, 3. Aš nuo savęs pradėsiu ir kažką pasakysiu. 1, 4, 8, 3. Ypatingai prašau tų, kurie gavote dovanų, ką pasakyti. Kaina 5 eurai už skambutį. Jeigu nenorite tęsti, užbaikite skambutį. Nu, supratot. Tai palauksiu, kol padarysite. Na, žinot, kažkaip tai, man, esant užstutyje, man keletą klausimų kilo artistų. Ir noriu jūs kartais supažindinti su užkulisiais. Ne tuo, kad gražiai apsirengia, visi išeina, čia šypsosi ir taip toliau. Aš turiu keletą klausimų jiems paruošti. Žinot, teatras turėjo vieną fortepijoną. Tai samdėm iš Vilniaus, atvežė kitą fortepijoną, kad būtų klausimas, ateikit kur nors prie manęs, ateikit Kamilė. Ieva scena. Kamilė, žiūrėkit, jūs kažkaip tai samdėm, kad būtų 2 fortepijonai, ir staiga susisėdot ir susikrėdot. Kada suprantat, va čia rada tas tarpas, jis svarbiausia atsisėdo per vidurį. Galvoju, iš Kamilė, kodėl jūs tai darot? Susimaišęs, žinai, kai groja, to išties rankas. Aš pratęs su studentais, kaip žinai. Tai žinai, nebūna taip? Būna tikrai ir būna labai dažnai ir apsidraskom ir susimušam netyčiom. Bet, ne, Julijos pirštas raudonas ir Luko, sakė, nusidaužė begrodami, labai skaudėjo. Bet taip gaunasi. Labai iš tikrųjų keistas jausmas yra, nes kaip žinia, pianistai yra labai individualistai ir mes įpratę būti karaliai savo instrumento ir valdyti klaviatūrą pilnai tik aš viena su savimi ir muzika ir viso gero visiems kitiems. Tai čia, kai antras atsisėda, tu staiga visą gyvenimą praktikavaisi per vidurį ir tada ten kažkaip nusvyruoji, o čia staiga turi trauktis, dar trauktis ir kaip matėt, vėlam tai iš vis tiesiog nėra kur sėdėti. Ten man jo atsistoti reikia, bet faina, ką žinau, smagu. Karts nuo karto, ne per daug. Žiūrėkit, o kaip jūs, mano laikais sakydavau, kaip jūs metat visam kūriniui skirtingai, žinai, tai vienas toje vietoje kaip pamarskomu jūs čia metat, kuris čia kur sėdės. Čia irgi geras klausimas, kuris irgi atsakys galbūt publikai klausimą, kodėl mes čia taip rotuojame. Tai vėl tas pats klausimas, nes pradėjom neteisingai mokam visas partijas. Tai buvo, ne, iš tikrųjų, esmė yra tokia, kad pradėjom šį ansamblį, kai buvom mažučiai. Ką? Mes mokam visas partijas ir tiesiog keitaliojamės. Sakom, akimis pasižiūrim. Jo, mes ant tiek genijai esam, iš tikrųjų, tikrai. Bet ką, duokit pagrosim viską, ką tik nori. Bet esmė yra tokia, kad pradėjom labai mažučiai ir tikrai, kai esi mažas, tai tu, tas toksai atlikėjas, maždaug aš čia ant scenos ir viso gero. Tai žodžiu dėl to, kad niekas neliktų nuskriaustas, kad ir tu pirmas pabūtum ir aš pirma ir kitas, mes rotuojam. Ir kažkaip pradėjom tada rotuoti ir dabar jau mums vienodai šviečia, ar čia pirmas ar antras, bet kažkaip toliau rotuojam. Bet tikrai iš tikrųjų, kad partijos nebūtų per nuobodžios, nes kai kurios partijos būna tik pritariamosios, kai kurios soluoja ir ar ne, kaip priima. Tai nesinori visą laiką, tiesiog kažkaip taip. Iš tikrųjų tai geras klausimas, nes dažniausiai ansambliai turi savo vietą ir joje visą laiką lieka. O mes va taip išdykaujam. Dar vienas klausimas, žinokit, aš čia iš užkulisių žiūriu, jie grojo, jūs grojat iš planšečių kažkaip, planšetės.
tipo, aš kietas, aš iš planšečių. Kiek daug natų nešiot, sunku geriau vieną daiktą turėti. 111. Nu, žiūrėkit, kaip jums neatsitinka, aš nusipirkau planšetę, žinot, diriguoju vienas iki svarbiam koncerte, per daug trūktelėjau ir į galą išeina. Ir paskui tik makaluoju, orkestras groja, makaluoju, o kitu ranką, kojos nevirpėjo, maskatavo. Tai kaip jums? Žinokit, manau, ir jūs pritarsit, kad įprotis yra įprotis. Tai pradžiai, galbūt aš pradėsiu nuo blogų dalykų, kas su planšetė yra įvykę. Tai irgi natos, daug popieriaus, visą kitą ir esame įpratę, ypatingai stresinėse situacijose. Ir vieną kartą aš tokią stresinę situaciją turėjau labai greitai išmokti kūrinį ir jį greitai atlikti, jis labai sudėtingas, greitas ir galvoju, man reikia kito puslapio, man reikia versti, bet aš ne lapą verčiau, bet visą planšetę. Jo, tai buvo gan sudėtinga. Bet dabar yra kita bėda, kai daug metų esu atgrojęs, jeigu gaunu popierinės natas ir jeigu man reikia versti, yra kažkoks stresas, reikia labai greitai, aš spaudžiu ir nieks nesikeičia. Galbūt dar Kamilė galėtų pridėti, kaip jinai su savo planšete su akimis valdo. Čia irgi įdomesnis vienas niuansas. Mes dažniausiai taip arba pirštus spaudžiam, arba pedalu, bet man tas suvokimas, kad čia jau ir taip 3, o kartais fortepijoną net ir 4 pedalai būna, ir dar čia vieną spausti ir nueiti nuo savo muzikalių dalykų, ir čia, kad techniniai kažką pasispausdavau, ne. Tai pas mane yra tokia funkcija, kur aš galiu mirksėti, ir aš kai pamirksiu, tada prasiverčia puslapis, bet visų pirma, žmonės, kadangi su dešinė mirksiu, dažniausiai čia sėdžiu, žmonės man sako, tiek metų muzikoje sunku ar ne, greičiausiai jau nervinį tik į galvoje, žodžiu. Tai sakau, ne, ačiū, labai dėkoju, bet, ir dar ką supratau, kai pamokos vyksta ir kai vartaisi, ypač kameriniai muzikoje, profesorius kalba ir tu mastai, ką čia padaryti, kaip čia pagerinti, ir aš turiu nervinį tiką iš tikrųjų, greičiausiai nuo muzikos, nežinau, bet kramtau lūpas, va taip. O jis į šitą reakciją irgi reaguoja. Ir mano puslapiai per pamoką, va taip, varo, ir aš tada klausau pastabų, va taip. Ir tada pradedu groti. Tai žodžiu, jo, trikiai. Bet tas, kur tepini popierių ir dar nesupranti, kodėl jis neprasivertė, tai yra kažkas kita dimensija. Tai ačiū už užkulisius, tęskite koncertą. Taip pat turėsime humoro pripildytą. Nuo jūsų priklauso, ar paskutinį šio vakaro kūrinį. Tai bus Alberto Laviniako kūrinys Galopas maršas. Prancūzų kompozitorius, pedagogas ir muzikos teoretikas Albertas Laviniakas sukūrė šį kūrinį kaip puikų technikos ir muzikinių įgūdžių demonstravimą, tuo pačiu suteikdamas atlikėjams galimybę pasinerti į žaismingą dialogą. Galopas tai gyvybingas šokis, kuris XIX amžiuje buvo populiarus Europos salonuose. Jam būdingas greitas tempas ir šoklusis 4/4 metras. Na, o maršas tai formali ritminga eisena susijusi su iškilmingumu. Kompozitorius Laviniak šiuos du žanrus sąmoningai sujungia tam, kad sukeltų intriguojančią įtampą tarp pačių šokių, kurių vienas lengvas galopiškai einantis į priekį, o kitas maršiškai solidus. Šio kūrinio ypatybė yra virtuoziška faktūra ir nuolat kintanti dinamika, kuri reikalauja iš atlikėjų tikslumo ir puikios koordinacijos. Jis tarsi kviečia klausytojus į jaudinantį muzikinį pasivaikščiojimą, kuriame išlaikomas subtilus humoro pojūtis ir prancūziška elegancija. Tai kūrinys, kuris ne tik atspindi epochos muzikinius skonius, bet ir garantuoja gerą nuotaiką ir tiek atlikėjams, tiek klausytojams. Įdomi detalė tai, kad šis kūrinys garsus savo virtuoziniu pasažu, kuris yra itin sudėtingas dėl 8 rankų choreografijos ant vienos klaviatūros. Taigi, palinkėkite mums sėkmės atlikti šį pasažą.
Wow, koks šiltumas ir koks mielumas. Ačiū Jums labai, labai, labai. Žinoma, kad mes Jums paruošėme bisą. Taip pat pasakysiu jo pavadinimą, bet prieš tai labai, labai, labai šiltai ir nuoširdžiai norėčiau padėkoti Tomui, prezidentui, norėčiau Gediminui padėkoti ir žinoma Šiaulių Lions klubui. Ačiū, kad darote tai, ką darote, kad esate tokie tikri, tyri ir kad kiekvieną mielą dieną atsižvelgiate į tai, kas yra svarbiausia. Ačiū už Jūsų pagalbą, ačiū Jums, mėlyje, kad buvote čia ir kad sutikote atvykti į šį labdaros koncertą. Ačiū už Jūsų labdarą, ačiū, kad buvote su mumis kartu, ačiū už Jūsų šiltą energiją. Tiesiog buvo neįtikėtina. Ir žinoma, ačiū Šiaulių valstybiniam dramos teatrui. Jeigu kažką pamiršau, ačiū visiems, ačiū mūsų kolegams ir ačiū fortepijonams. Na, o dabar žinoma, kad skambės Viljamo Giloko šampaninė tokata. Brangieji, dar kartelį nepagailėkime plojimų. Ačiū be galo, ačiū. Tai, ką mes girdėjome šiandien, buvo tikrai nuostabu. Ir manau, visai Šiaulių publikai dar ilgus metus išliks atmintyje.